Nes, na, pinigai, tie pinigai, ten ta 3000, kiek nežinau, ta premija, na, atnešė tą gal medalį, ar ką ten turėjo duoti, ar taurę. Bet iš esmės, aš tai prilyginu, na, mano visada tokie turbūt pasisakymai, tokie su sarkazmu. Tai čia man primena toks, jeigu mes žaistume visą sezoną, neįskim, reguliarų sezoną LKL ir tada finalas ir mes einam visi namo ir finalas neįvyko. Tai čia dabar aš manau, kad finalas neįvyko, nors pati šventė ir pats tas organizavimas buvo labai geras ir aš vieno nesuprantu, savo laiku, kai mes neturėjom telefonų, kompiuterių, dar kažkokių, mes susiskaičiuodavom kažkaip tuos taškus, kaip dabar yra visas sekretoriatas, kompiuterizacija, visi dalykai, ir kaip tu gali apsirinkti iki 20 skaičiuodamas, dviem taškais apsirinkti. Nežinau, jeigu tai vyktų su pinigais, tai yra bėda tada.